Sveiki, Poritelt, norėčiau šiandieną papasakoti apie jau kurį laiką rinkoje esantį labai keisto gamintojo, labai keistą telefoną. Tai yra gamintojas CAT. Šitas gaminys pagamintas, na, industrijoms, pramoniai. Statybininkai yra viena iš industrijos sričių ir galbūt aš ir truputėlį norėčiau pasakyti, kai dirbi ne visai švariom rankom, kai daiktas gali rizikuoja būti numestas, nukristi, kai gali būti su drėgna vandens aplinka, gali po lietumi būti naudojamas, gali į balą įkristi ir panašiai. Tai šitas gaminys turi visą eilę apsaugų. Na, jisai turi mechaninę apsaugą, tai yra jisai yra atsparus smūgiams. Mačiau crash testų, kai jis yra mėtomas, daužomas ir kalama vinis su jo ekranu. Mes nesam tokie vandalai ir, reiškia, nors ir tikime tuo, kad jis atsparus, bet šitokių testų patys nedarėm. Turim dangtelius, kuriais yra uždangstytos įvairių mygtukų arba jungčių vietos. Tarkime, yra programuojamas klavišas SOS, kurį galima prieiti atidarius dangtelį ir matome, kad čia yra mygtukas SOS, kurį galima suprogramuoti tam tikriems veiksmams atidarius. USB, mikro USB jungtis ir ausinės jungtis yra uždarytos dangteliais. Reiškia, jis apsaugotas ne jokiais. Mes galim matyti prie garsiakalbio prie ausies ir prie mikrofono apačioje čia jungikliukus. Dabar jie pastatyti ant 2 metrų. Tai yra įmetus į vandenį iki 2 metrų gylio, jisai vandens nebijo ir turi IP68 apsaugą, bet tie jungikliai turi dar antrą padėtį pakėlus į viršų, užsidaro sklendės ir jisai gali būti iki 5 metrų gylio. Garsas ausinėje pasidaro labai blogas, mikrofonas pradeda blogai veikti, bus girdimas, bet jį galima laikyti dienų dienom iki 5 metrų gylyje ir netgi daugiau, nors parašyta čia 5 metrai. Jisai nebijo vandens ir sertifikacija yra jau korinis kodas, tai yra specialus skaičius, kuris yra neįprastas būtiniai technikai. Mes tokio kodo niekad anksčiau nebuvom susidūrę. Reiškia, jo apsauga nuo vandens yra žymiai aukštesnė. Turi daugiau programuojamų klavišų, taip, tai kas labiau būdinga Samsungui. Tai yra, šitoje vietoje yra jau nebe sensorinės, o normalūs klavišai. Turi programuojama dar vieną klavišą, čia galima, pavyzdžiui, fotografavimą įsijungti, arba paprastą, arba infraredinės kameros. Na, vat, atėjome ir iki infraredinės kameros. Šiaip, prieš einant prie infraredinės kameros, noriu pasakyti, kad telefonas yra tokios pakankamai vidutinės klasės, jisai nėra silpnas, bet, aišku, nusileidžia flagmanams tokiems, kaip šitas Samsungo ar kitų gamintojų flagmanais, bet jo ir užduotis yra šiek tiek kitokios. Tai aš vertinčiau jį kaip patį, kaip telefoną visiškai neblogai, bet vat, tas ypatingas savybės, kurias mes galime matyti jau šitoj pusėje, tai yra visų pirma dangtelis, kurį atsidengus mes matome su guminė tarpinė, kitaip tariant, esant vandeniu ir slėgiui, jis labiau prispaudžiamas ir, kitaip tariant, mechaniškai dar labiau izoliuojasi. Čia yra ir micro SD kortelė, ir vieta dviem simams. Termokamera yra 60-90 taškų, štai šita geltonai apvedžiota. Jis yra padaryta su FLIRT kompanija, kuri gamina termovizorius. Ir čia yra paprasta kamera. Tos kameros gali dirbti kartu. Kitaip tariant, mes galim turėti ne šiaip savo termovizorinę 60-90 taškų nuotrauką. Tarp kitko, tokie termovizoriai kainuot gali apie 1000 eurų, jeigu atskirai tokį termovizorių pirkite. Bet ypatinga pridėtinė vertė duoda būtent tai, kad šitos kameros yra dvi ir galima daryti nuotraukas arba filmuoti, arba stebėti realiam laike termovizorinius vaizdus, kai šitos kameros dirba kartu. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes matome aukštos raiškos vaizdą ekrane, arba filmuotą, arba fotografuotą. Ir termovizorinė kamera, nu, tą jau aukštos raiškos vaizdą, nudažo termospalvomis. Fiksuojamas pokytis temperatūros yra 0,1 laipsnio žingsnių. Ribos temperatūrinės yra pakankamai didelės.
ir būtinėje, būtėje sutinkami šalti arba šilti objektai į šitas ribas telpa. Tai kai mes matome jau tokią normalios raiškos nuotrauką, kuri yra nudažyta termovizorinėmis spalvomis, sudaro pakankamai gerą įspūdį. Tai yra jau brangaus pramoninio termovizoriaus vaizdą. Dar daugiau, tą nuotrauką, tuoj pat parodysiu, galima patraukti į šoną ir matyti, kaip atrodo tas vaizdas, jeigu tu negali suprasti iš to termovizorinio vaizdo, ką tu tenai stebi ir kas tenai šalta arba karšta, gali tiesiog pirštu atitraukti realiam laikė. Dabar mes matome tą vietą, kur aš tik sėdėjau ir jinai yra va štai šita baltai geltona. Jinai yra šilta, nes man atsikėlus kaip tik šita vieta įkaito ir mes ją matome. Matome po sofą va šaltą zoną, reiškia grindys yra nešildančios. Ir mes daug visokių kitų išvadų galime padaryti, žiūrėdami taip. Pavyzdžiui, pažiūrėjus su šitą kamerą į automobilių stovėjimo aikštelę, galima nustatyti, kokiu eiliškumu, kokiu 5 valandų bėgyje tie automobiliai atvažiavo. Pabandom pažiūrėti kitus objektus. Palaistytą gėlę matome štai va šitoje vietoje. Nufotografuokime. Galiu va taip patraukti šitą zoną ir matom, kad čia yra gėlė, gėlės puodas, ir uždėjus ant čia matom, kad jo viršus yra juodas, kitaip tariant, garuojantis skystis, vanduo iš žemės atšaldo. Matome, kad už šitų durų yra šalčiau negu šitoj patalpoj, ir va štai šita mėlyna zona yra šaltesnė. Matome, kad šildančios grindys šitoje vietoje yra, ir iš šitos spalvos matome, kad grindys yra šiltesnės. Štai šitoje vietoje yra temperatūros nuotėkiai. Nuotėkis matome, kad laikrodis elektros krosnelės yra šiltas. Ir jeigu įkaitinsime trumpam, žiūrint vizualiai į elektros krosnelę, nesimato, kad kas kuri nors būtų šilta, bet vat tik vos 5 sekundžių pašildžiau ir matosi, kad va štai šita zona yra karšta. Va pavyzdžiui, čia mes matome, kad prie plintuso, va štai šitoje vietoje yra termonuotėkis. Reiškia, šitoje vietoje mes įdėsime dabar pastangų šiek tiek ir apšildysime šituos kampus, per kuriuos daugiausiai šilumos mes prarandame. Yra labai daug industrinių panaudojimų šito prietaiso, pradedant nuo statybų. Ta, ką mes dabar tos keletą pažiūrėjome šilumos nuotėkio radimo būdų elektroje, kur galima matyti subalansavimą, pavyzdžiui, trifazijų laidų, kuris labiau kaista, kuris mažiau kaista ir gali apkrovos pareguliuoti. Galima automobilių remonto dirbtuvėse naudoti, žiūrint, kuris cilindras, kuris guliukas labiau kaista, arba jeigu kažkoks rato suportas užklinijęs, truputėlį karštesnis ratas, mes šitą viską galim matyti labai gražiai, nes temperatūros pokytį rodo labai labai gerai. Tai apie tuos scenarius, kaip galima panaudoti termovizorių, mes pakalbėsime daugiau. Jeigu turėsite savo kažkokių patirčių, pasufleruokite, mes išbandysim būtinai ir jūsų pasakytus pavyzdžius irgi paminėsime ir išbandysime tuos, ką mes esam sugalvoję, o jų yra labai labai nemažai. Iki kitų pasimatymų po Ryt LT.